Karas, kas bus? Karas kiekvieno amžiaus maras. Kas nutiks, jeigu staiga kažkam Rusijos generalitete šausi galvą pulti Estiją, Latviją ir Lietuvą ir Lenkiją? Arba kas gali būti blogiau, kaip man sakė vienas aukštas karininkas, išprotėjusio pulkininko variantas? Jok, ne tik išprotėjusio pulkininko variantais. Kodėl? Todėl, kad Rusijos kariuomenė yra rimta kariuomenė, dresiruota prieš šimtmečius. Ir netgi tai, kad po revoliucijos pasikeitė, tarkim, tenai buvo imperinė Rusija, tapo komunistinė Rusija, vis tiek dresūra perėjo. Ir mintis, kad Rusijos armijos pulkininkas gali sukelti maištą ir pradėti karą kokį nors, arba atsisakyti kariauti gavęs įsakymą. Bet ar mes turim tokių pavyzdžių, aš dabar galvoju, nelabai? Kad ir ne. Žinai, vienintelis dalykas, trumpas periodas, kada maištai būdavo kariuomeniai, tai čia buvo revoliucijos 18-19 metai. Perversmo vadinkai. Būtent, kai buvo perversmas, kada iš tikrųjų likę be imperatoriaus, kuriam buvo prisiekę karininkai,